Mėlėji, sakau visiems jums labą vakarą ir jau iš pat pradžių savo pasakojimo ir pristatymo pradžioje dėkoju jums radusiems šitą troškę pavakarę laiko apsilankyti pacų viešbutyje, kuris pats savaime yra labai įdomus. Apie jį keliais žodžiais paskui vėliau ir pakalbėsiu. O šiandien, birželio pradžioje, mes su jumis pasitinkame vieną knygelę. Tos knygelės nebūtų atsiradę, jeigu ne šio viešbučio šeimininkai parėmė jos išleidimą. Taigi aš pirmiausia, naudodamasis proga, noriu širdingai padėkoti viešbučiui pacai ir jo generaliniai direktoriai Rūtai Pulkauninkaitei Macikei ir noriu viešbučio atstovams įteikti simbolišką pirmąjį šitos knygelės egzempliorių. Labas vakaras. Labas vakaras. Labai, labai jums ačiū. Ačiū labai. Rūta dėja negalėjo sudalyvauti, tai labai atsiprašo, siunčia visiems linkėjimus ir didžiuojamės būdami šito leidinio kaip ir dalimi, ane? Ir tikrai didžiuojamės, kad galim priimti atgimimuose, pacų rūmuose. Tai ačiū labai. Ir ačiū Jums. Perduokit mūsų padėką nuo širdžia būtinai asmeniškai. Gerbiamai direktoriai. Ačiū. Šiaip knygą kūrė, prie jos prisidėjo taip pat visas būrys bibliotekos bičiulių, tai aš nuo širdų ačiū tariu Nacionalinio muziejaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų generaliniam direktoriui Vydui Dolinskui, Vilniaus universiteto mokslinės bibliotekos generaliniai direktoriai Irenai Krivieniai, savo bendradarbiui, taip pat dirbančiam ir Lietuvių literatūros ir tautosakos institute ir vadovaujančiam nuostabiam leidybos skyriui, Gyčiui Vaškeliui. Jis yra su mumis, tai mėls Gyti, aš džiaugiuosi, galėdamas paspausti tau ranką ir padėkoti čia prie visų ir noriu teikti tau antrąjį egzempliorių. Ačiū. Ačiū. Šitą knygą taip pat kūrė viena iš geriausių šių dienų Lietuvos knygos dailininkių, Elona Marija Ložytė, padedama kito talentingo dailininko Roko Gelažiaus. Ačiū jiems, knygas įteiksiu kitą progą. Taip pat dėkoju ir recenzentams Dariui Kuoliui ir profesoriui Aivui Ragauskui. Man pačiam praėjusiais metais galvojant apie Chotino mūšį įvykusi prieš 350 metų ir Lietuvos kariuomenį vadovavusi Mykolą Kazimierą Pacą, labai norėjusi kaip nors savo pastangomis ir jėgomis pagerbti ir šitą asmenybę, ir šitą įvykį, nes nujaučiau, kad už jų stovi kai kurie labai svarbus dalykai, kurie šiandien gali ir turėtų suaktyvinti mūsų kultūrinę raišką, nukreiptą, susijusią su 400 metų istorijos įvykiais. Apie ką ši knyga? Šia knyga Vilniaus jėzuitų akademija praėjus vos dviems mėnesiams po kautynių įvykus 1673 metų lapkričio 11 dieną pagerbė ir vyriausiai Lietuvos kariuomenės vadą Mykolą Kazimierą Pacą vadovavusi Lietuvos kariuomeniai ir pagerbė visą karininkiją.
poemoje, kurios pradžioje yra trumpai apdainuojamas mūšis, taip kaip gauta žinių apie jo eigą, apie jo pasekmes. Didesnė tos poemos dalis yra skirta pašlovinti Lietuvos karvedžius. Ir didįjį etmoną, ir lauko etmoną, Mykolą Radvilą, ir kas va, krinta į akis pirmą kartą, visą karininkijos žiedą. Tuos karininkus, kurie vadovavo kuopoms ir vėliavoms. Ir bent kuo pasižymėjo šituose kautynėse. Aišku, tų karininkų būta ir daugiau, bet nemaža dalis jų yra sulaukę dėmesio šitoje knygoje. Knyga jau turi savo istoriją, ji pradėta daiginti mūsų kultūros istorijon prieš 50 metų ir tą padarė mano mokytojas Vilniaus universitete, klasikinės filologijos katedroje, docentas daktaras Benediktas Kazlauskas. Ja tą poemą pirmą kartą išvertęs ir 1974 metais publikavęs knygotyros žurnale. Praėjo 50 metų, per tuos 50 metų mes pasidarėme protingesni, sukaupėme daugiau žinių apie save pačius, apie savo kariuomenę, apie asmenis, kurie tuo metu gyveno, veikė ir paliko savo pėdsakus. Tai tad suprantama, kad atėjo laikas ir naujam vertimui. Taip atsirado ir šis. Ir kągi, kalbėti apie knygą, dėstyti jos turinį, nematau didelės prasmės, bet matau prasmę pakalbėti apie kai kuriuos kitus dalykus, kurie mano galva gali pasirodyti įdomus ir jums. Tomis mintimis aš ir pasidalinsiu trumpame vaizdo pasakojime, kurį pavadinau Pato paslaptis pirmoji. Tai tik pirmoji iš kelių dalykų, kurie atėjo į galvą, dirbant prie Pato temos. Kas šiandien man atrodo svarbu, kalbant apie Mykolą Kazimierą Pacą ir tai visą Pacų giminę. Žiūrint į tragišką 17 amžiaus vidurį, mes pasakojimą galėtume pradėti nuo 1648 metų ir kazokų sukilimo. Kovos su kazokais užtruko iki 52 metų, o tada į valstybės likimą lemtingai įsipynė dar kitos jėgos. 1655-1660 metais abiejų tautų respublika kovojo kruvinus karus su švedais. Tuo pačiu metu 1654-1667 metais respublika kovojo su Maskvos okupacinė kariuomenė, kol galiausiai ją išbruko iš valstybės teritorijos. Lyg to būtų maža, 58-59 metais valstybė pergyveno sunkų badmetį ir dar marą. Nepaisant viso šito, buvo rasta jėgų stotis ant kojų ir tai buvo padaryta labai greit. Kaip minėjau, 1667 metais buvo pasirašyta paskutinė Andruksovo taikos sutartis su Maskvos valstybe, o 1673 metų pabaigoje abiejų tautų respublika sugebėjo vien tik tai savo jėgomis sulaikyti turkų antpuolį, jo būta didžiulio. Karo veiksmai prieš Turkiją prasidėjo 1672 metais. Paties sultono vedama didžiulė turkų kariuomenė pakviesta kazokų, svajojusių apie savarankišką valstybę, įsiveržė į Ukrainą, užėmė Kamenecą ir tais pačiais metais apsiautė Lvivą. Lvivą respublikos valdovas išpirko, sumokėjęs milžinišką maždaug 100 tūkstančių auksinų kontribuciją. Kitais metais turkai vėl puolė Ukrainą
Ir va štai Respublika sugebėjo sutelkti visuomenę, surinkti kariuomenę, lenkiškai daliai vadovavo būsimas karalius Jonas Sobieskis, o Lietuvos kariuomeniai Mykolas Kazimieras Pacas. Ir šita jungtinė kariuomenė puolė ir prie Chotino 73 metų lapkričio 11 dieną sumušė didžiausią turkų korpusą, vadovaujama Huseino Pašos. Jį sudarė maždaug 20-25 tūkstančiai rinktinių kareivių. Šalia stovėjo kitas korpusas, kuris nesikišo pačiame Kamenece užimtame turkų, o netoliese Moldavijos pusėje tykojo dar vienas turkų didelis dalinys. Tie trys daliniai turėjo susijungti ir toliau pulti Lenkijos karalystę. Tai su maniai veikdama prie Chotino Respublikos kariuomenė tą didįjį korpusą sutriuškino, o kiti du, vienas pasitraukė iš karto į Turkiją iš Moldavijos, o kitas liko ir gynėsi Kamenėse, kurį kariuomenė paskui po Chotino pergalės bandė užimti, bet dėja nesėkmingai. Šita knygelė apie šitą pergalę ir mes, kągi, joje ir matome mano galva tą svarbiausią dalyką, kurį ir turėtume matyti, o būtent atgimstančią, vėl jėgų įgaunančią abiejų tautų respubliką, pirmiausia, aišku, Lietuvos didžiąją kunigaikštiją. Kyla klausimas, kaip valstybė patyrusi kelių kariuomenių invaziją, patyrusi badmetį, patyrusi marą, sugebėjo taip greitai atsistoti. Gal būta kokios nors programos, kaip vadai ir valdovai bendravo su visuomenė, kad įtikino ją susitelkti taip, kaip buvo susitelkta šitam Chotino mūšiui. Šita poema, jos tekstas atsakymų į šitos klausimus ir neduoda, jis tų klausimų ir nekelia. Bet savaime krypsta akis į kultūros paveldą, kurį paliko mums Mykolas Kazimieras Pacas ir apskritai visa Pacų giminė. Valdžiusi Lietuvą maždaug nuo 1660-ųjų iki 1682 metų, vadinasi, Mykolo Kazimiero Paco mirties. Po to Pacų saulutė ėmė leistis, ėmė kilti sapiegų saulutė. Tai aš dabar šį beitą paskaitysiu, kad sklandžiau galėčiau išdėstyti tai, ką esu jums paruošęs. Aš ir klausiu, ar esama kokio nors šios poemos ryšio su Mykolo Kazimiero Paco funduota šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia ir jos statytais Pacų rūmais didžiojoje gatvėje, keliais kitais, tuo pat metu Vilnių papuošusiais ir iki šiol išlikusiais Lietuvos baroko paminklais. Šios klausimus užduoti ir atsakymų juos ieškoti leidžia gryna akimi matomos tvirtos visus paminėtus paminklus, siejančios jungtis, Paco asmenybė, jos veikla ir pats laikas. Poemą Viešpaties dešinės galybė Andriejus Grinkevičius rašė nuo 1673 metų lapkričio 11 iki 74 metų sausio 14. Iki tos dienos imtinai ją išspausdino Vilniaus akademijos spaustuvė. Kertinis Šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčios akmuo padėtas 68 metų birželio 29 dieną. 74 metais baigti mūryti bažnyčios skliautai. 75 metų pabaigoje baigtas jos kupolas, o 77-86 metais vykdyti vidaus dekoro darbai. Tuo tarpu 1667 ir 73 metais įsigijęs du pastatus didžiojoje gatvėje, Mykolas Kazimieras Pacas veikė juos pavertė reprezentaciniais trijų aukštų rūmais. Jie tuo pačiu metu buvo gausiai ir prabangiai dekoruoti.
Minėtos jungtis skatina darytis kitų sąsajų, susijusių ir su Vilniaus vaivados asmenybe ir su įvykiais, pažymėjusiais jo gyvenimą ir Lietuvos istoriją. Nesantaika su Sobieskiu, pastangas savarankiškai veikti Seimuose bei karo laukuose ir visur ginti savos valstybės pozicijas. Ir asmenybė, ir įvykius turėjo sieti tam tikri simboliai iškalbus ženklai. Paieškokime jų išlikusiuose paminkluose. Pirmiausia, dera trumpai prisiminti išlikusių paminklų turinį. Herojinė poema Viešpaties dešinės galybė pradeda įžangą ir apgailestavimas dėl pilietinių neramumų bei Suirutės valstybėje. Pasakotojas vaizduoja karo deivę Enijo, jos kelionę pas turkų mėnulį ir raginimą pasinaudojus palankę progą užpulti Lenkiją. Paklausęs karo deivės, mėnulis rengiasi visomis pajėgomis nusiaubti Ukrainą. Toliau pasakotojas vaizduoja pagrindinius 72 metų kampanijos įvykius – Podolės kamenėso užėmimą ir Lvivo apgultį. Kitame epizode primenami svarbiausi 72-73 metų savartos įvykiai. Turkijos pasiuntinybė Varšuvoje reikalaujant vykdyti Bučašo taikos sutartimi numatytus įsipareigojimus, pirmiausia sumokėti didžiulę metinę duoklę. Taip pat Seime priimta valstybės gynimo programą ir išreikšta visuomenės valią priešintis agresoriams. Toliau vaizduojamas Lenkų ir Lietuvių pasiruošimas karui ir žygis į Chotiną. Kautynės apdainuotos dideliame, dinamiškame epizode su trumpu intarpu, primenančiu vieną ankstesnį įvykį, kai apaštalinis nuncijus Franceskas Bonvizis karo reikmėms perdavė karaliui nuo popiežiaus Klemenso X 100 000, o nuo kardinolo Beneto Odeskalkio 20 000 zlotų. Toliau pasakotojas pagerbė mūšyje pasižymėjusius Lenkijos karvedžius ir karininkus. Kone pusę poemos užima Didžiosios kunigaikštijos karo vadų ir karininkų apdainavimas. Viešpaties dešinės galybė užbaigia trumpas grakštus atsisveikinimas. Šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčia maštabiškumu pranoksta Viešpaties dešinės galybę. Lygindamas, turiu teisę pasakyti taip, jei Viešpaties dešinės galybė yra herojinė poema, tai bažnyčia tikras herojinis epas. Bažnyčia nuodugniai ištyrė išsamei aprašę Samalavičiai nurodo. Lankytoja peržengusi neitin spūdingos išorės statinio slengsti, apstulbina bažnyčios interjerą su pasakiška gausa nuostabių gipsatūrų, kurių skaičius atrodo beribis. Išties, jokio kito Lietuvos kulto pastato vidus nėra taip gausiai dekoruotas reljefinėmis skulptūromis ir dekoratyvinė atributika, kaip Švento Petro ir Povilo bažnyčios interjeras. Suskaičiuota, jog paminklo vidų puošia per 2000 reljefų ir skulptūrų, o turint omenyje palyginti nedidelę vidaus erdvę, šis skaičius gali pasirodyti ko ne fantastiškas. Mums svarbi dar viena šių architektūros ir dailės istorikų mintis pareikšta apibendrinant atliktą tyrimą. Citatos pradžia. 17 amžiaus įvykiai rado atgarsio Vilniaus Švento Petro ir Povilo bažnyčios dekore. Militarinių motyvų gausa, neturinčia analogų kituose Lietuvos sakraliniuose statiniuose, galime laikyti ne tik baroko stilistikos savybę, bet ir tiesioginių istorinių įvykių atspindžių statinio pošybos motyvuose. Karo ir taikos dvasia interjero erdvėse pasireiškia įvairiausiais plastiniais pavidalais, skirtingai pateiktomis temomis ir siužetais. Transcendentinės taikos idėja, kulminacija pasiekusi bažnyčios fasado timpano reljefe, užbaigia dekoro motyvus optimistinių akordų. Citatos pabaiga. Karo temai, karių ir karvedžių pagerbimui skirta viena iš 4 šios bažnyčios koplyčių – šventųjų karių kankinių. Samalavičiai ją vadina šventųjų karžygių koplyčia. Jos altorių dabar puošia švento Cerbonijaus paveikslas. Remonto metu apie 1804 metus jo buvo pakeistas ankstesnis sakralinės dailės kūrinys, o būtent kankinių šventojo proceso ir šventojo Martinijono paveikslas. Šiedu Romos kariai Mamertino kalėjime saugojo šventą Petrą. Regėdami jo daromus stebuklus, jie priėmė krikštą iš apaštalo rankų, paleido jį iš kalėjimo, o patys priėmė kankinystę. Koplyčios interjerą sudarančios gipsatūros išdėstytos keliais lygiais. Apatiniame, žemiausiame lygyje regime 4 karo demonų figūras, pavaizduotas 2 koplyčių arkų konsolėse. Aukštesniam lygiui galima priskirti 7 kankinių motinos kankinės Šventosios Felicitos reljefą virš altoriaus
ir 4 šventųjų karių kankinių skulptūras virš arkų. Dešinėje pusėje virš arkos regime vieną iš Lenkijos globėjų šventąjį Florijoną, o šalia jo šventąjį Maurą, dangišką šio šventovės globėją. Kairėje pusėje virš arkos išdėstytos švento Teodoro ir švento Mauricijos skulptūros. Trečiam lygiui priklauso 2 paskliautės reljefai. Viename iš jų esančiame virš švento Florijono ir švento Mauro pavaizduota laimingai pasibaigusi įsikišus dangaus jėgoms švento Vaclovo, tai dangiškasis anksti miruso Mykolo Kazimiero brolio Vaclovo globėjas ir Radislavo Dvikova. O kitame esančiame virš švento Teodoro ir švento Mauricijaus Lietuvos karių pergalė prieš Maskvėnus prie Polocko 1518 metais pasiekta padedant šventam Kazimierui. Tai dangiškasis paties Mykolo Kazimiero ir jo brolio žemaičių vyskupo Kazimiero globėjas. Viršutiniam, aukščiausiam lygiui dera priskirti skliautų reljefą. Jame regime raitelį su skydu, ant kurio pavaizduotas kryžių nešantis Kristus. Samalavičių vertinimu jis yra Kristaus karys, kuriam krikščioniškas tikėjimas yra svarbiausia apsauga gyvenimo sumaištyje. Be išvardytų reljefų ir skulptūrų, koplyčios skliautus, paskliautės, piliorius ir kitas plokštumas ištisai dengia minkštas tapybinis dekoras. Kitų 3 koplyčių interjeras sukurtas laikantis panašaus architektūrinio principo. Kas įdomu, kad visi herojinės poemos personažai turi atitikmenis šventųjų karių kankinių koplyčios interjere ir atvirkščiai. Visiems šios koplyčioms personažams rasime atitikmenis viešpatės dešinės galybėje. 2 karo demonų poros pavaizduotos koplyčios arkų konsolėse primena herojinės poemos porą karo deivę Enijo ir Turkijos menulį, lotyniškai liūną. Šventoji Felicita ir 2 šventųjų karių kankinių Florijono, Mauro, Teodoro ir Mauricijaus poros atliepia Lenkijos ir Lietuvos kariuomenių vadus ir karininkus, atskirai apdainuotus viešpatės dešinės galybėje. 2 paskliautės reljefai, vaizduojantis švento Vaclovo ir Radislavo Dvikovą ir Lietuvos karių pergalę prie Polocko, koreliuoja su Chotino kautynių vaizdais. Na, o skliauto reljefe pavaizduota Kristaus karį pagal jo vietą ir reikšmę galima gretinti su visa viešpatės dešinės galybė. Kūrybinės knygos kūrėjų intencijos, pratermė dedikuota Pacui, Radvilai ir visai LDK karininkijai, poemoje išaukštinti LDK kariuomenės nuopelnai ir jos karvedžių narsa, herojinės poemos turinys, kompozicija ir poetika, lygiai kaip ir šventųjų apaštalų Petro ir Povilo interjerai, verčia kalbėti apie vieną Vilniaus vaivados ir didžiojo etmono bruožą, o būtent jo atsidavimą ir meilę tėvyniai. Apie tai mums šiandien kalba ir išlikę Paco laiškai ir Vrublevskių bibliotekoje saugomas karvedžio testamentas. Štai ką jo pradžioje pareiškė Pacas. Pacituosiu ilgesnę dalį iš dar sovietmečių atlikto neitin tobulo vertimo, bet kol kas turime tik tai tokį. Taigi citatos pradžia. Taigi, ruošdamasis stoti prieš baisų į Dievo teismą, kur visos paslaptys bus viešai parodytos, šaukiu tų dalykų liudininkais tikrąją savo motiną tėvynę, kuri mane išpenėjo ir tieko geradysčių maitino. Kartu narsiuosius Lietuvos didžiosios kunigaikštijos kariuomenės riterius ir tuos, kuriems buvo garsus raštai rašomi, taip pat ir mano sprendimai geriau žinomi. Visus šaukiu paliudyti, kaip aš kilau kiekvienam riteriui pagal jo profesiją privalomais laiptais ir dorai besielgdamas pasiekęs tą laipsnį, kurį viešpas Dievas ir mielų mano valdovų pirmtakų karalių malonė norėjo mane pakelti, visus savo darbus, jėgas ir pastangas nukreipiau į vienintelį valstybės labo tikslą. Nežiūrėdamas savo silpnos sveikatos, savo paties krūtinė ir krauju gyniau mieloje savo tėvynę kartu su Lietuvos didžiosios kunigaikštijos riteriais, negailėdamas nei savo kraujo, nei turto, ėjau į visus pavojus, kad tik būtų atmuštas priešas ir gražinta seniai laukiama taika. Taip pat dėkoju narsiesiems Lietuvos didžiosios kunigaikštijos riteriams, kurie per tiek metų kartu žygiuodami man padėjo. Pradžioj kaip žygių draugai, paskui kaip leitenantai, kuopų vadai, pulkininkai, vėliau man vadovaujant kaip po Lietuvos didžiosios kunigaikštijos karo lauko vadui, pagaliau kaip vyriausiajam visos Lietuvos kariuomenės vadui. Visus juos
Maloniai prie savo krūtinės glausdamas, bučiuoju sveikųjų galvas ir suluošintųjų žaizdas, o už kartu nuveiktus darbus, karo vargus, už ištikimybę viešpačių ir tėviniai, riteriškai atsisveikindamas dėkoju tais žodžiais. Kovokite už aukurus ir žydinius. Už tuos riterius ir už visą Lietuvos didžiosios kunigaikštijos kariuomenę, kuri man buvo vyriškų žygių ir riteriško narsumo atrama, kuri kartu su manim žiemos šalčius kentė, už tuos visus savo mielam valdovui karaliui ir valstybei paduodu prašymą, kad jo malonybė karalius tėviškai maloningai atsižvelgdamas ypač į tuos, kurie taip seniai Lietuvos kariuomeniai tarnaudami, padėję sveikatą, išeikvoja turtą, pasenę po skydu, duonos trupinio užsitarnauti nebegali. Jiems jau sunku laukti ilgai uždelsto atlyginimo. Už tuos visus, kaip ir anksčiau jo malonybės pirmtakų karalių prašydavau, taip dabartinio, laimingai valdančio karaliaus karštai maldauju, kad ištikimus ir gero linkinčius Lietuvos didžios kunigaikštijos riterius dosni karaliaus ranka malonėtų duonos trupiniais pasotinti. Citatos pabaiga. Herojinės poemos pabaiga lygiai optimistinė kaip ir herojinio epo šventųjų apaštalų Petro ir Povilo bažnyčios dekoras. Pasak Samalavičių, optimizmą šventųjų Petro ir Povilo bažnyčioje išreiškia ne tik triumfuojanti taikos dvasia, bet ir kiti su krikščioniškoju tikėjimu susiję motyvai. Kai kuriuose karo scenose suskambanti tamsos, mirties motyva, bažnyčios plastikoje konkrečiai ir sykiu simboliškai prasmina priengio, tamsoje skendintis giltinis su dalgiu reljefas. Tačiau šis šurpus motyvas nedominuoja. Mirties, pamynusios po savo kojomis žemiškosios būties atributus, triumfas yra laikinas. Ji nugali krikščioniškosios dvasios optimizmas, tikėjimą amžinojų gyvenimų išreiškiantis prisikėlimo motyvas. Prieš priešą mirties simboliui bažnyčios tyrėjas Ledzevskis yra išvelgęs prisikėlusio Kristaus skulptūroje, išnyrančioje iš presbiterijos nišos ir tarsi pasitinkančią veidų kiekvieną įeinantį bažnyčion. Šis prisikėlimo, nugalinčio mirtį simbolis, tyrinėtojo nuomonė, traktuotinas erdvinio ryšio požiūriu. Ikonografiniu atžvilgiu jungdami tas figūras krūvon, įsitikinam, kad makabrinis šokis, pragaro šaltis pasitraukia prisikėlimo šilumos dieviškojo džiaugsmo išstumtas. Taigi ir čia triumfuoja krikščioniškoji viltis, prisikėlimas, tikėjimas prisikėlimu ir amžinuoju gyvenimu, artimas kulminuojančiai taikos dvasiai. Pastebėti idėjiniai herojinės poemos, meno kūrinių ir architektūros paminklų bendrumai laukia tolesnių tyrimų ir tvirtesnių pagrindimų. Jie ir sudaro mano minėtos paco paslapties turinį ir esmę. Man atrodo, kad šios kuklios įžvalgos teikia vilčių, kad toji paslaptis ilgainiui bus atskleista, o būsimi tyrimai ir nauji faktai leis geriau pažinti savarankiškos Lietuvos gynėją, Vilniaus vaivadą ir Lietuvos didžiosios kunigaikštijos didįjį etmoną Mykolą Kazimierą Pacą. Nuoširdžiai dėkoju, kad išklausėte.